Noriu pateikti atsaką dėl STT viešųjų ryšio akcijos, kur jie tyrė patys save. Iš tikrųjų, nesugaišinsiu daug jūsų laiko, keletą minučių. Esu jau daug metų nuolat sekamas, bet kovojau ir kovosiu su supuvusia korumpuota politinė sistema. Telkiau ir organizavau žmonės taikiai revoliucijai Lietuvoje. Priešinausi degradaciją visuomenį nešantiems įstatymų projektams, sulaukiau perspėjimų Seimo koridoriuose, kad mano kova už tradicinės vertybės yra kova už praeitį. Geriau sakė, rinkis ramiai gyventi su šeima ir vaikais, ateitis bus mūsų, bus moderni. Per mano darbo laikotarpį Seime galėjau netekti gyvybės kelis kartus. Pirmą kartą stovėjimo aikštelėje buvo įplėšta padanga ir parengta sprogimui greitkelyje. Tada kviečiau policiją, bet dirbta profesionaliai. Prieš pusmetį priekinio rato atsukti visi varžtai, tada su patarėja Loreta važiavau į Seimą greitkeliu, turėjome baigti kelionę griovyje, tik Dievas išsaugojo gyvybę abu kartus. Mane galima fiziškai ar politiškai sunaikinti, bet tautos laisvės ir teisingumo troškimo nesunaikins niekas. Savo atveju matau Baltarusiją ar Šiaurės Koreją primenančius veiksmus, matau politinį susidorojimą su aktyviu opozicijos nariu, kuris niekuo nėra kaltinamas. Matau daug klastos, melo ir apgaulės. Ateiti STT į Seimą ir nefilmuoti, kai tiek veiksmų darai apgaulę, tai nenorėti skaidrumo ir viešumo. Kovosiu visomis teisinėmis priemonėmis, pasitikiu savo advokatais, noriu tikėti, kad Lietuvoje vis dar galioja nekaltumo prezumpcija. Deja, dažniausiai žmonės pasmerkiami ir jų bei jų artimųjų likimai sugriaunami vien išgirdus kaltinimus. Kaltinimus, kurie STT politizuotų skandalų atveju beveik visada subliūkšta. Pasibaigus N metų trukusiams byloms niekas neneša jokios teisinės atsakomybės už skausmą, kurį patiria neteisingai apkaltinti žmonės ir jų šeimos. Prisiminkite prezidentą Paksą, išteisintas po 7 metus trukusios bylos. Prisiminkite Lietuvos krepšinio federacijos generalinį sekretorių Mindaugą Balčiūną ir dar 8 kaltinamuosius, kurie visiškai išteisinti po 5 metus trukusios garsiausios Europos krepšinio čempionato bylos. Tada teisėjai priėmė sprendimą, kad už gerus darbus valstybės naudai neteisiama. Su manimi nuo pat pradžių elgėsi kaip su niekingu nusikalteliu, net į tualetą jokio procesinio statuso procese neturinčiam žmogui norėjo neleisti nueiti. Mane jį lydėjo STT agentas bei aiškiai girdėjo, kolegos, kas tas poras minučių, ką aš ten veikiau. Apie visą tai atvirai sakiau dar skandalo dieną visai žiniasklaidai. Tai yra žmogaus orumo žeminimas, tyčiojimasis, bandymas mane palaužti morališkai tokiamis apgalvotomis STT viešųjų ryšių akcijomis. Po tualeto galėjau visai negrįžti į savo kabinetą ar sėdėti jame užsidaręs pusvalandį. Jaučiausi teisus. Dėl to elgiausi maksimaliai skaidriai, norėjau sulaukti advokato ir įrodyti savo teisumą STT agentams. Tad grįžau į kabinetą, bet jame sulaukiau smurto. Pabrėžiu, nesutikau tik su neteisėtų agentų elgesiu, neteisėtų reikalavimų vykdymu. Kaip galėjau ką nors trinti, jeigu nežinojau apie ką tyrimas? Viską sužinojau tik vėliau iš žiniasklaidos, kai mano mobilieji jau buvo STT agentų paimti. Premjerė Šimonytė atvirai daro spaudimą STT ir teisėsaugai savo viešais pasisakymais medijose, tad nesistebiu dėl taip skubiai užbaigto ir skubotai paskelbto tyrimo rezultato. Premjerė apie kiteisminio tyrimo eigą veiksmų rezultatus sako netiesą. Realybėje sutrikdytas mano, kaip Seimo nario veiklos integralumas, STT viešųjų ryšių akcija parodė, kad tesiama liūdnai pagarsėjusi sovietinė KGB tradicija. STT tarnyba pati ištyrė savo pačios agentų pareigūnų veiksmų teisėtumą. Kokioje normalioje demokratinėje šalyje tai tas dar būtų įmanoma. Dėl to specialiai neskubame su video paviešinimu visuomeniai bei demokratiniam pasauliu. Norime pasižiūrėti, kiek sąžinės ir teisingumo yra dar likę Lietuvoje. Juk jei prieš Seimo narį galima smurtauti, ką tuomet daryti paprastiems žmonėms. Dėkui. Video paviešinsime tada, kada pagal teisinio proceso viso eigą matysime tame prasme. Šiuo metu buvo išsakyta mintis, kad STT kreipsis į Seimo etikos ir procedūrų komisiją. Tai aš manau prasminga pradžioje, kad video turėtų atkeliauti tenais. O jūs patys galite patys kreiptis į Seimo etikos komisiją? Mes niekur nebėgame priekyje traukinio, mes laukiame
kokių veiksmų imsis ana pusė, to pačiu parodydama, kaip yra kuriama, kurpiama viešųjų ryšių pagalba visa šita istorija. Ir aš galvoju, kad tinkamu metu tikrai tas video bus paviešintas ir tada, kada jau bus priimti tie sprendimai, teks susidurti su tuo, ką manys apie tą video visuomenę ir visi žmonės ir kitos demokratinės šalis. Ar po įvykio jūs buvot susisiekę su savo padėjėjais? Ne, nebuvau. Apie pasikėsinimus, tuos vadinamus, jūs paminėjot, kada jie buvo ir ar kreipėtės į policiją ir ką kaltinat jį? Žiūrėkit, šitoje vietoje aš jums pateikiau pavyzdžius, kiek yra Lietuvoje šiai dienai spaudimo, jeigu tu užsiimi nepatogiais klausimais. Tai vienas pasikėsinimas buvo prieš keletą metų, tai buvo, kada buvo vaiko teisų visas apsaugos skandalų sukūrys, kitas buvo prieš pusę metų maždaug. Pirmo atveju buvo kreiptas į policiją, taip policija atvažiavo, ėmė padangą, tyrimą atlikinėjo. Antro atveju nebuvo kreiptas į policiją, dėl to, kad šitoje vietoje, reiškiasi, kaip ir pirmo atveju buvo darbuotasi profesionaliai, taip ir antro atveju, na, jeigu varžtai yra atsukti, įsivaizduokit, reiškia, nuo savo namų pajudi, reiškiasi, link, reiškia, greitkelio. Prieš tai visą dieną važiuoju su mašina, varžtai tvarkoje ir staiga, reiškiasi, greitkelyje pasigirsta didžiulis garsas ir bildėjimas. Reiškiasi, tada aš sustoju, nes greitkeliu natūralu važiuoju pakankamai greitu greičiu, sustojame ir nutariau pasižiūrėti, kas yra su priekiniu ratu. Ir, kaip sakyt, paėmęs, reiškiasi, raktą, tos varžtus patikrint, pamačiau, kad varžtai visiškai laisvi. Faktiškai vos ant vieno varžto, vos, reiškia, kaip sakyt, prisuktas stipriau laikės, reiškia, ir galėjo bet kurią sekundę ratas nulėkti ir mes atsidurti griovėje. Mano kiemas atviras, aš laikau mašiną ant gatvės palei tvorą. Taip. Mano manimu, sutarimo šiuo klausimu Seime nėra, bet to Seimo nario darbo pobūdis yra toks, jog numatyti atostogas yra, na, iš esmės labai sudėtinga. Tos pareigos yra nepertraukiamos ir laikas tarp sesijų, kaip jau ne kartą yra kalbėta, yra Seimo narių planuojamas savarankiškai. O dėl Seimo viešbučio ir to svarstymo dėl kompensacijų, ar tam pritarėte? Svarstymas dėl kompensacijų yra tolimesnis žingsnis. Šiandieną svarstomame įstatyme yra numatytas principinis sprendimas, jog nuo kitos kadencijos būtų atsisakoma Seimo viešbučio. Ir dėl to šiandien Seimas apsispręs. Yra keli modeliai, tai tikrai priklauso nuo to, kokį modelį pasirinktume, tai yra kokios apimties būtų kompensacija Seimo nariams, kas mėnesį mokama už nuomą ir nuo to ir priklauso, kokios būtų finansinės sąlygos. Tačiau suprantama, kad Seimo viešbutis, kuris nuolat reikalauja priežiūros, remonto ir ypatingai žvelgiant į ateitį, ateities kadencijas, jis taip pat reikalauja nuolatinių, na, tiesiog investicijų. Šiandieną dar apsispręs Seimas, šiandien arba kitą antradienį, ar reikėtų dar pratesti Seimo sesiją, priklausomai nuo to, kaip seksis apsvarstyti visus tuos įstatymus, kurie yra darbotvarkėje. Šiandieną mes turime daug įstatymų darbotvarkėje, taip pat ir antradienio darbotvarkė yra labai pilna, tai tiesiog paliekam galimybę manevrui, jeigu reikėtų papildomos dienos, Liepos 1 turėsim du posėdžius. Dėkui. Pane Širinskine, tai jau metai iš metų, jau bus metus visą laiką, prieš kiekvieną vasarą kalbama, kad Seimo nariai neturi oficialių atostogų, dabar projekte vėl tai nėra apibrėžta. Jūsų manimu, tai reikėtų apibrėžti? Mano manimu, nereikėtų apibrėžti, nes, ką aš bandžiau sakyti ir praėjusią kadenciją, atostogų apibrėžimas sukeltų labai daug sumaišties. Dėl tos priežasties, kad Seimo nario darbas ir jo mandatas yra nenutrūkstami, tai iš karto kiltų klausimas, kaip Seimo narys turėtų elgtis atostogų metu ir tas būtų, na, manau, labai sudėtinga nebendrauti su žmonėmis, neatsakinėti į kreipimusis ir panašiai. Tai šiuo atveju, manau, kad, na, tam tikras racionalus mąstymas nugalėjo, atostogų nebus, bet matyt tą laiką, vasaros metu, Seimo nariai galės laisviau tiesiog planuotis. Jūsų akim žiūrint, yra dar kas keistina, pavyzdžiui, tame projekte arba... Na, projektas pakankamai neblogai subalansuotas yra, bet keistinų dalykų tikrai yra. Mes ir komitete diskutavome dėl
tos normos, kuri nustato, jog Seimo nario kratos metu turi dalyvauti Seimo pirmininkas arba jo pavaduotojas. Tai tikrai buvo diskusija apie tai, ar politikams būtų derama tą daryti, ypač suprantant, kad politikai žinotų apie kratą anksčiau. Na, kiltų tam tikros pagundos ir įspėti, ypač jeigu tai yra tavo frakcijos kolega, ir tikrai gali būti, kad tokiu atveju kratos nepasieks savo tikslų, o kratos tikslas yra netikėtai nepaimti dokumentus integralius, tai yra nepakeistus, ir fiksuoti tą faktinę situaciją su daiktiniais įrodymais. Tai šiuo atveju ten abejonių yra, tai manau, kad priėmimo stadijai gali atsirasti ir pasiūlymų, ir kitokių pamąstymų. O dabar dėl kabinetų, kur priklauso tam tikras kabinetas, ne didesnis, ne mažesnis ir taip toliau, tai čia ne po momento, kai Ramūnas Karbauskis ten nenorėjo palikti kabinetų, gal dėl to norėjo įtvirtinti, kaip jūs gyvenate? Aš nelabai atsimenu, kada jisai būtų nenorėjęs palikti kabineto, nes jį paliko. Bet manau, kad na, yra racionalu, nes tikrai kartais būdavo Seimo narių, kurie neužima jokių pareigų, nėra frakcijų seniūnai, nėra pirmininkai, pavaduotojai, bet stebuklingų būdų turi geresnius kabinetus. Tai šiuo atveju tas lygybės principas, jisai bus geriau išlaikytas ir manau, kad Seimo darbas tikrai priklauso ne nuo kabineto dydžio. Tai ten, kur reikalinga, kur yra daug priėmimų, kur yra seniūnai ar pirmininkai komitetų, taip natūralu, kad kabinetas turi būti didesnis, tada, kai to poreikio nėra, matyt, turėtų galioti lygybės principas. O kalbant apie viešbučio veikia? Aš manyčiau, kad viešbutis Seimui tikrai ilgalaikėje perspektyvoje padeda taupyti lėšas, nes tos kalbos apie būsto nuomą, ypač kai sakoma, kad bus įmanoma išsinuomoti Vilniaus mieste būstą už 300 eurų, tai skamba ganėtinai juokingai. Ir akivaizdu, kad tokių sumų nebus ir Seimo narių nuompinigiai kainuos tikrai ne 300 ir bijau, kad kartais net ne 500 eurų, žinant, kokio šiuo metu yra rinkos kainos Vilniaus mieste. Tai tiesiog įklimpsim į tokią situaciją, kad užuot turėję tikrai patogioje vietoje, tai reikia pripažinti pigų pragyvenimui būstą. Mes turėsime ganėtinai prabangę nuomą ir paskui dar įsivelsime į tuos klausimus, o iš ko nuomojo, ar nėra interesų konflikto ar panašiai. Gerbiamas Šarinskas, kitą temą, Seimui politikams labai formatė, yra priimtas teisinis sprendimas, nukentėjusiems Skvernelis, ir grasinimai buvo labai rimti. Netgi grasinimas nužudyti, ar ne, ir yra teismo sprendimas, bet jis nežudyti. Na, matyt, grėsinimai politikams tikrai nėra jokia naujiena, galbūt tik tai aktualizavo šitą bylą šį klausimą. Be abejo, kad tokiu atveju, na, kas ir buvo padaryta, kaip suprantu, politikos saugumas buvo užtikrintas, o kartais iš tikrųjų, na, politikams su tuo didesniu viešumu arba su galbūt neigiamu visuomenės dėmesiu tenka susidurti. Tai čia yra natūralus dalykas. Aš manau, kiekvienas žmogus, kuris eina į Seimą, jisai įsivertina. Ar tai yra didelė problema, galbūt ir jūs asmeniškai nesate gauti? Yra buvę nemalonių situacijų, bet tikrai nemanau, kad yra tokia masto problema, kurią reikėtų labai sureikšminti. Aš manau, visose visuomenėse tokių situacijų būna, Lietuva irgi nėra išimtas. Tai ačiū Jums. Tai kaip vertinat siūlymus, kad Seimo nariai vis dėlto neturėtų atostogų? Na, mano žiniomis nėra įprastas dalykas, kai toksai kaip parlamento narių atostogos vakarų valstybių, vakarų demokratijų parlamentuose. Ir šiaip jau pagal konstituciją Seimo nario nei gali kažkas pavaduoti, nei jam tinka tos konvencinės atostogos, kurios tinka samdomam darbe, ten kai yra nepanaudotos atostogos ir visokie kiti dalykai pagal darbo kodeksą, čia nėra darbo kodekso, tai yra pertraukos tarp sesijų, kuomet kažkam atrodo, kad Seimo nariai atostogauja, bet vėlgi tai labai priklauso nuo Seimo narių, nes tikrai ir komitetai veikia, ypatingai tarp žiemos ir ta prasme, po kalėdų ir iki pavasario sesijos, ir tikrai apygardos, jeigu vienmandatininkai Seimo nariai paprastai, na, bent jau aš pati, kai buvau tik Seimo narė, tai tikrai stengdavausi visą savo laiką panaudoti tų žmonių, kurie manim pasitiki naudai. Tai nemanyčiau, kad reikėtų kurti dalyką, kuris šiaip nelabai pritaikomas šitam darbo tiesiog režimui.
ir vertinu tai tiesiog kaip tai, kas objektyviai matyt, kad egzistuoja visur, kur yra demokratinė, vakarų demokratija, nes parlamentas yra renkamas, nesamdomas, todėl tos atostogos labai keistai atrodytų. O jūs atostogausit? Kaip ministrė pirmininkė, aš atostogausiu turbūt kokią savaitę pusantros, kai sulauksiu savo sūnėnų į svečius po karantinų, tai tada gal kokią pusantros savaitės pasinaudojusi, praleisiu su jais šiek tiek laiko. Lietuvoje užsienyje? Lietuvoje, tam, kad jeigu kas, galėčiau iš karto atsišaukti ir sugrįžti. Kaip jūs žiūrite į siūlymą, kad už kiekvieną praleistą posėdį ar plenarinį ar komiteto minus 5% nuo algos? Manau, kad čia yra teisingas sprendimas, nes tikrai manau, kad žmonės matyt, kad labiau piktina tai, kad svarstant, sakykim, kartais ir svarbius klausimus salėje Seimo narių, na, tarsi nebūna tiek, kiek jų turėtų būti. Aišku, kartais būna tam labai aiškios priežastys, todėl, kad yra vyriausybės nariai, yra komandiruotės, ypatingai, na, COVID-ui laikinai pasitraukus bent jau, ir tikrai nebus taip, kad visi Seimo nariai sėdės savo suoluose kaip kokioj mokykloj, bet manau, kad vis tiek Seimo narys turi įvertinti savo na, darbą, į kurio ateina dirbti, ir jeigu posėdžiai ilgiau tęsiasi, tas dienas per savaitę, kada yra plenariniai posėdžiai, ir ypatingai komitetų posėdžiai, kur turbūt yra pagrindinis Seimo narių darbas, tai manau, kad galėtų būti ir tam tikra neigiama paskata, taip sakant, posėdžius lankyti tvarkingai. Seimas įteisino 9% lengvatinių PVM įtimą pandemijos nukentėjusiems maitinimo ir kultūros sektoriams. Ar nepavėluota ir ar tai padės atsigauti? Ne, manau, kad kaip tik nepavėluota, todėl kad kalbame apie tą laiką, kada veiklos mastai kaip tik didėja. Ir dabar klausimas, na, prekybos sektoriuje turbūt matėme, jog panaikinus apribojimus parduotuvių veiklai prekybos apimtys atsigavo labai greitai. Su maitinimu kultūros sektoriumi bus kebliau, todėl kad viena vertus dalis apribojimų yra, kita vertus yra daug tokios paklausos, kuriam laikui tikrai yra dingusi, tai yra paklausa iš užsienio turistų, kadangi vis tiek, na, tikimės, kad bus galbūt paskiepytų žmonių, kurie atvyks mus aplankyti per vasaros atostogas, bet veikiausiai skaičiai tikrai nebus tokie, kokius buvome įpratę matyti anksčiau. Aišku, kita vertus daugiau žmonių liks Lietuvoje, neišvyks į užsienį, tai taip pat matyt, kad tas klientų ratas tiesiog šiek tiek pasikeis, bet akivaizdu, kad atsidarant, grįžtant žmonėm į darbą, nebe gaunant prastovų tiek, jau gaunant ties mažiau arba jom ir pasibaigus po keleto mėnesių ir po prastoviniai paramai, tas įsibėgėjimas šituose sektoriuose, kur yra daug darbo, rankų darbo, ta prasme, didelę dalį sudaro darbo užmokestis, pakankamai didelę dalį kaštų sudaro darbo užmokestis, įsibėgėti gali būti šiek tiek sunkiau. Todėl tą sprendimą Seimas priėmė, aš kaip žinia nesu didelė PVM lengvatų fanatikė, niekada nebuvau, bet pirmiausia dėl to, kad labai dažnai yra motivuojama, jog PVM lengvata tai bus galutinė nauda vartotojui. Šiuo atveju tiesiai šviesiai skaidriai galime pasakyti, kad šita lengvata ji tiesiog veikia kaip parama verslui, kaip tam tikra subsidija, tiesiog, kad jį labai tikslingai pataiko būtent į tuos verslus, kurie nuo karantino stipriai nukentėjo ir dar kurį laiką vis tiek bus vienai per kitai privoja. Kita tema, grasinimai politikams, galbūt teko matyti, teismo sprendimas yra priimtas, grasinimai Saulius Skvernelis skirta 2000 eurų bauda, kaip galvoja, kokia yra žinutė visuomenėje, kaip jūs vertinate teismo sprendimą ir grasinimai politikams, ar tai yra problema? Tikrai nesu susipažinusi su teismo sprendimu. Manau, kad grasinimai yra ne tai, kuo reikėtų dalintis visuomenės nariams, nesvarbu, ar tai grasinimai politikams ar kaimynams. Ir tikrai nežinau tos situacijos aplinkybių, neslėpsiu, kad ir pati susilaukiu visokiausių palinkėjimų ar kartais kokių nors žinučių, kurios gali skambėti visai. Tiesa, kol kas, na, pagrindo kreiptis į teisėsaugą pati nemačiau, bet politikų matyt, kad tokia dalė, ir ne tik politikų matyt, ir kitų matomų žmonių, kad jie susilaukia visokių žodžių iš aplinkinių, dažnai anoniminių. Tai aš kartais sakau, kad jeigu kažkas man nori ką nors labai pasakyti, tai būtų gerai, kad turėtų drąsos ir įsivardinti vardą ir pavardę, tiesiog, kad galėtumėm kalbėti kaip gyvas žmogus su gyvu žmogumu, o ne su botu kokiu nors ten ar anoniminiu profiliu. Bet šiaip manau, kad tikrai neturi būti prielaidų kažkokiems
įsivaizdavimams, kad tai yra toleruojama, todėl kad mes žinome patirčių ir tarkim mūsų kaimininėje Lenkijoje, kur neapykanta konkrečiam politikui baigėsi to žmogaus mirtimi. Ir todėl, kad ir gal kartais kažkam gali atrodyti, kad tai yra nerimti dalykai, bet manau, kad institucijos, kurios tai vertina, vertina rizikas pagal savo metodiką ir pagal savo patirtį ir matyt, kad tada, kada reikia jau imtis papildomų veiksmų jūjimas. Seimo narys Mindaugas Puidokas sako, kad jūs darote spaudimą tyrimo, kad jo padėjo atžvalgiu eivai. Aš? Taip. Kaip pakomentuotumėt tokius Seimo nario žodžius? Na, čia turbūt Sirijaus naujienų agentūra yra. Neturiu rimto komentaro. Absurdas, nesu kalbėjus apie šitą bylą su niekuom iš teisėsaugos institucijų. Apie ją žinau gana nedaug. Galiu numanyti iš teisės aktų, kurie buvo priimti, ar yra svarstomi, apie kokias aplinkybės galbūt buvo kalba, bet net Matas Maldeikis nėra man detalių pasakojęs, todėl kad nelabai gali tą daryti ir aš visiškai gerbiu baudžiamąjį kodeksą ir tikrai niekada nesikiščiau į konkrečios bylos nagrinėjimą. Taip kad tai vertinu kaip šmeištą, jeigu tai buvo pasakyta viešai, pagalvosiu, ką su to daryti. Apie biudžetą, kokie yra esminiai? Na, esminiai pakeitimai, kaip ir kai teikiame biudžetą, sakėme, kad tai nėra nauja politika. Na, ir vyriausybė apskritai turėjo labai ribotas galimybė savo politiką biudžete vykdyti, todėl kad praėjusiu metų pabaigoje galėjo ten kažką patikslinti, kad biudžetas būtų laiku priimtas. Bet mes taip ir sakėme, kad jeigu matytumėm, kad pandeminė situacija užsitęs ilgiau, tai tuomet reikės biudžeto patikslinimų ir mes juos pateiksime metų viduryje. Tai iš esmės pagrindiniai biudžeto patikslinimai yra susiję su papildomais poreikiais dėl COVID situacijos. Ar tai būtų prastovos ir paprastovinė parama, ar tai būtų papildomos lėšos medikų priedams, testavimo pajėgumams, vakcinavimo pajėgumams, tai yra tai, kas iš esmės susiję tiesiogiai su COVID situacija. Papildomai, dar kadangi įvyko peržiūros EBPO prognozių, patikslinome asignavimus krašto apsaugai, kad išlaikytumėm tą procentą, kuris buvo pradžioje numatytas. Taip pat dėl pakilusios įtampos pasienyje sutarėme su Valstybinės sienos apsaugos tarnyba paspartinti tuos darbus, kurie buvo šiaip suplanuoti per ilgesnį laikotarpį padaryti sienos aprūpinimu išmaniosiomis priemonėmis. Tai sakyčiau, kad jeigu iš tokių vyriausybės programinių nuostatų, tai vienas dalykas, kuris buvo įtrauktas į šitą biudžeto paketą, kurio mes tiesiog nebuvome spėję praėjusiu metu pabaigoje paruošti, nes objektyviai neturėjom tam laiko, tai buvo vienišų asmenų išmoka, kuri taip pat yra įtraukta į šitą paketą, bet didžioji dalis absoliučiai yra susijusi su COVID situacija. Ir taip pat, kadangi pakeliui buvo peržiūrėtos makroekonominės projekcijos, gerin, pasikeitė mokesčių bazės, pasikeitė numanomos pajamos, tai žinoma, dėl to padidėjo disponuojamos pajamos savivaldybių gana ženkliai, kurios turės dabar galimybės patikslinti savo biudžetus ir priimti kažkokius papildomus sprendimus, o valstybės biudžete turėsim tiesiog mažesnį biudžeto deficitą. Prezidentas labai norėjo SBD irgi įtraukti šį siūlymą, bet vietos neatsirado. Na, prezidentas turi įstatymo iniciatyvos teisę, bet vėlgi Seimas matyt turi taip pat teisę spręsti dėl pasiūlymų ir vyriausybės nuomonė yra pateikta, mes manome, kad tikrai nėra būtino poreikio metų viduryje dabar šito keitimo daryti, todėl kad viena vertus poveikis mažas pajamas uždirbantiem asmenim yra labai mažas, jau yra įvykusi tam tikra formulės problema, ta prasme formulė yra tokia, kad labai mažas pajamų padidėjimas didinant NPD, tai kadangi nuo naujųjų metų neabejotinai keisis minimali alga, ir tai bus proga tiesiog perdėlioti ir pačią formulę, galbūt padaryti ją šiek tiek statesnę, kad žmonės, kurie gauna mažesnes pajamas nuo NPD padidinimo, galėtų gauti didesnį pajamų prieaugį. Tai tą vyriausybė su biudžetu ketina pasiūlyti. Rytoj jūs dalyvausite Mizieškelyje skirtame holokausto metinėms. Kaip įvertintumėt svarbą šių metinių šiandien? Aš manau, kad mums labai svarbu prisiminti istorijoje ir tuos etapus, kurie yra labai skaudus. Nes per holokaustą mes netekome daugybės savo bendrapiliečių žydų. Ir na, mes galime tik tai įsivaizduoti, koks būtų Lietuvos mokslinis, kultūrinis, ekonominis gyvenimas, jeigu holokausto nebūtų atsitikę. Ir manau, kad šita atmintis yra šventa ir mes tikrai turime visada prisiminti, kaip iš
tokio nesusikalbėjimo, įtarumo, susipriešinimo gimsta okupacijos ir genocidai. Ir tiesiog tam, kad neleistumėm tam niekada pasikartoti. Pirminė, dėl karantino, gal galite tiesiog priminti, kokia nuspręsta buvo Jonės sušvelninti dalį karantino ribojimų ir dėl ko buvo vis dėlto atsisakyta maisto ir hygienos pradėti, nors vyriausybė apie tai diskutavo. Na, pasiūlymas buvo, kad šventinių renginių organizatoriams sudėtinga užtikrinti registraciją elektroniniu būdu iš ankstinę ir suprantam daug žmonių ir sudėtingas procesas ir galbūt sudėtinga, turint mintį pačio šventės pobūdį, reikalauti, kad visi sėdėtų. Tai tuos reikalavimus tiesiog šventiniam laikotarpiui pašvelninom, o dėl prekybos maistu, tai vis dėlto manome, kad kadangi žmonės yra įpareigoti tokiuose renginiuose dėvėti kaukės, tai geriau būtų nepradėti dabar diskutuoti, kokiomis sąlygomis ta prekyba maistu turėtų vykti, nes tada operacijų vadovas turėtų leisti dar kažkokį vieną papildomą aplinkraštį tam tikslui. Tai vis dėlto sutarėm dėl to, kas tikrai objektyviai trukdytų žmonėm saugiai susirinkti, tikimės, kad tie susirinkimai bus saugus, nes kaip ir sakiau, vis tiek saugumo reikalavimų laikytis reikia, jeigu nenorime naujo epizodo su Delta mutacija šį kartą. Ačiū labai. Ne, tai skola nedidės, todėl kad yra didesnės pajamos. Tai iš esmės tas deficito padidėjimas, kuris buvo vyriausybės numatytas, kada buvo pateiktas pradinis biudžeto projektas, jis dabar yra kompensuotas, tiesiog kadangi buvo peržiūrėtos tuo pat metu po pirmojo ketvirčio ir vėliau peržiūrėtos ekonominės projekcijos ir mes žinome, kad galime gauti daugiau pajamų. Ir tos didesnės pajamos tiesiog uždengia tas papildomas išlaidas, kurias vyriausybė siūlo. Ir deficitas viešųjų finansų, jisai lieka praktiškai toks pats, koksai buvo suplanuotas praėjusių metų pabaigoje. Niekas niekam nieko tikrai nerieš. Ačiū.